Gerą dieną, gerbiamas Seimo nary, profesorių Valdą Rakutį. Labai malonu Jūs matyti. Aš visai visus epitetus Jūsų išdėstau į priekį, kad pasijūščiau šalia Jūsų menkas kaip kirmelė, aš tai su kėda sulysiu iš Jūsų po stalu. Sveiki visi. Sveiki. Ne, viskas yra taip, kaip turi būti, supranti, žmonės. Aš, pažiūrėjau, niekada nenaudoju tų, žinai, visų dalykų. Bet kai reikia geram žmogui padėti, tai tada viską ištraukia, žinai. Ne. Kažkada su skautų vadovais šnekėjom, žinai, kai ten yra skautų vadovo, skautinko klaštis žalės. Ir sako, aš dar nevertas jo turėti ir aš ten nesidėsiu to klaštį. Sakau, žiūrėk, tu gal ir nereikia to to klaštį, nes šiaip yra žaidimas. Nu, koks skirtumas, klaštis, klaskarį, nieko. Ta. Bet sakau, tavo vaikam tai labai svarbu. Ir dėl to yra reikalinga. Reiškia, tie visi titulatūrai, visi kiti dalykai yra svarbus tiems, kurie net nedalyvauja tam žaidime. Jie turi žinot, kad yra kažkokia profesija, kurie kažką tai galvoja. Ir dėl to, reiškia, nereikia nei ten kažko puikuotis, bet reikia suprasti, kam tu reikia. Aš sugalvojau. Nu. Sekantį kartą aš užsidėsiu blizgantį išblizgintą Patono šalmą. Fantastika. O tau duosim Montgomerio beretę. Nu, tai aš tada saliutuoti vis tiek galėsiu normaliai, ne? No, normaliai, britiškai rašyti taip. Britiškai taip, jo. Taip. Lenkiškai rašyti. Lenkai vienintelį dviem pirštais. Tarp kitko, čia yra abiejų tautų respublikos palikimas, kaip išsiaiškinau. Aha. Iškia, čia ne Lenkijos respublikos sugalvotas, o čia yra senas saliutavimo būdas abiejų tautų respublikai. Man tai reikėtų tą faktą patikrinti, taip. Bet tie, kas žino, man vat, būtent taip sakė. Iškia, tai aš manau, kad reiktų čia visai pasidomėtais mūsų Lietuvos didžiosios kunigaikštystės tradiciniais dalykais. Nu, atrodo daug metų, bet vat nežinojau tokio fakto, žinai. Tik kas nemėgsta Lenkų laiko, kad tai Lenkų pretenzingumas ir toks, žinai, snobizmas. Bet... Nu, už tai, kad jie nesuvokė, kad, reiškia, Lenkai, jie perėmė abiejų tautų respublikos tradicijas visiškai, nu, kaip ir, pavyzdžiui, tas pats parlamentas. Ne, pas jos durumai yra, o pas mus vienas. Ir mums dabar, jeigu tai mes pasiūlčiam, pavyzdžiui, senatą padėti, čia kokiam pensininkam nori darbo vietas parūpinti. O kad tai yra gudrus dalykas, kuris skatina nepriimti durnų įstatymų, arba per greitai priimti, arba dar kaip nors, tai niekas apie tai nežino. Aš tada, žinai, ką pagalvojau, tada reikia Lietuvoje, kad būtų lordų rūmai, kur aišku būsi tu. Ir aš turiu tą vabžiam šaudyti druskinį. Aš neturiu kardo, kad tave prisigydinčiau, bet aš neturiu teisės, bet su to... Tu nesi karalius. Aš pasistengsiu. Ir tada būtum lordų rūmose, o pačioj būtų žemaitaičiai. Žemaitaičiai priimtų kažkokias nesąmonės. Kad ten kiekvieno kampo būtų po policininką. Ir tada tu, lordų rūmose, ten Kašiūnas, visa gera hebra, kuriuos aš išventinsiu. Na, pasistengit. Jūs sakysit, ne, šitas netinkai. Ant kas antro. Ant kas antro. Ar decimuoti įstatymą, kas dešimtą priimam. Gerai, klausom tavęs įdėmiai. Tu esi pailsėjęs, visas kupinas gerų emocijų. Jo, iš tikrųjų pailsėjęs. Turėjau šiokias tokias atostogas. Ir atostogos buvo tuo nuostabios, kad žinai, gavau gerai istorijos. Mhm. Nes kai esi Seime, niekada neturi niekam laiko, žinai, ir visą laiką norisi laiko kažkur pasigylinti, paskaityti, žinai, pasidomėti, tai va, tai buvo Graikijoje Rodos saloj, ir tai buvo ta vieta, kur tikrai verta nuvažiuoti istorijos mylėtojui, ten yra tos istorijos, nu, kelis kartus daugiau, negu mes turime, vis tik ten šiltesnis klimatas, nebuvo ten ledynų ir ten, žinai, tai, kas pas mus skambėtų keistai 16 amžius prieš Kristų, ten yra toks realus laikas, ten, kas nors konkrečiai ten su to susiję. Žinai. Tai va, tai, bet čia ne kokia nors, žinai, turistinė reklama, bet esminis dalykas, kad buvo ir gerų knygučių papuolė į rankas ir tiesiog buvo galima apžiūrėti, tai ten daug kas jau gal ir buvęs ir žino, kas ten per įtvirtinimai yra išlikę. 15-16 amžiaus sandoros įtvirtinimai, nu, neįtikėtini, ten tais laikais Europoje tai yra kažkas tokio. Ir bet buvo proga pasižiūrėti ir dar senesnį laikotarpį, žinai, tą Kretos laikotarpį, Kretos Mikėnų laikotarpį, paskui vėlesnį jau ten tų graikų, žinai, tos yra tos skirtingos epochos. Tai va, ir kaip tik mum pagal temą šiandien turėtų būti dar kartą pakalbėti apie senąsias civilizacijas ir tada pakabinti graikus. Mhm. Tai čia taip sutampa, žinai, visos sąlygos pakalbėti apie esminius mano supratimo dalykus, kurie yra visiškai aktualų šiandien. Kodėl vienam žodis imperija kažką užkabino, kitiem nieko nereiškia. Arba netgi turi atstumimą į kažkokį tai, žinai, tą momentą. Kas yra imperija, žinai, kas yra respublika, kas yra bendrai, žinai, tas graikų pasaulis, kuris yra be galo įdomus ir be galo šlykštus vienu metu. Mhm. Ta prasme, graikiška civilizacija, jinai yra ne tik tai viskas ten labai faina, bet ir daug dalykų, kurie mums šiandien atrodo visiškai nepriimtini ir atstumintis. Bet jie kartais padeda suprasti mūsų pačius.
Nes mes turim tokią bjaurią savybę, kad mes mėgstam, nu čia blogai, čia reikia ištrinti, čia mes atsilikę, žinai, nesuprasdami, kad tai, kas ten buvo, ko gero, buvo tas pats, kas Graikiją stumė į priekį. Nes žmogaus prigimtis yra visiškai nepriklausanti nuo civilizacijos, nuo kažkokio spėjimo, žinai, nuo neatsilikimo, nes kartais tai yra atsilikimas, o kartais tai yra tiesiog kitokia kultūra. Ir nieko čia per daug nepakeisim. Tai jamam. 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 Nu tai va, tai reikia tokie bendrėjai faktai, kad graikai kaip tokia tauta yra atsiradus per kelis laikotarpius, tai nėra toksai daiktas, kad jie buvo graikai, jie save niekada graikais iš esmės nevadindavo, jie vadindavo save chais, žinai, ten dar po jų ten ankstyvesnis laikotarpis, ta Kreta, Mikėnai, tai čia yra viduržemio jūros, reiškia, tokia civilizacija, kurią nukariavo dabartinių graikų tolimėjai protėviai Jonienai ir Dorienai, tokios gentis, tai čia tos gentis buvo gana aršios, reik pasakyti, ir jos ne tik tai sugriovė, reiškia, tos anos civilizacijos kažkokius pagrindus, bet jie net Egiptą buvo užkariavę. Tai čia taip pat. Truputį leisiu savo ekskursą į muziką. Yra joninė dermė, tai yra do, re, mi, fa, sol, si, do, o dorinė dermė re, fa, re, mi, fa, sol, si, do, re. Taip. Dorin. Tai va, tai buvo tokia pakankamai, reiškia, agresyvi, stipri kultūra, kuri nu, viena iš migracinių bangų, kurios ne tik tai sugebėjo sugriauti tai, kas ten dar buvo likę, reiškia, nuo senesnių laikų, bet jos turėjo pakankamai daug tveriamosios energijos viduje. Tai va, čia reikia visą laiką įsivaizduoti, kad tie barbarų užkariavimai, taip vadinami, nes tai jie buvo tada barbarais, jie, kurie čia naitėjo, jie atneša kažką ir naujo. Dėl to kartais tas užkariavimas turi kažkokias pozityvias pasekmes, nors niekam nepatinka, kai juos kas nors užkariavė. Tai va, tai ką jie turėjo savyje? Jie turėjo savyje tokio, reiškia, kario dvasios labai daug. Kario dvasios. Tai yra žmonės, kurie vertina jėgą, galę, vyriškumą, susitelkimą. Bet jie, reiškia, tą susiję su savo labai maža aplinka, kuri būtų galima vadinti gentimi, o kada jau jie, reiškia, čia atsikrausto, tai jie ta gentinė visuomenė tampa teritorinė visuomenė ir ta teritorinė visuomenė sudaro vienetą polių. Nu, tai tą žino visi iš mokyklos laikų. Bet kaip tai fiziškai atrodo, kas tai yra? Tai polius yra iš esmės kažkokia tai labai tinkama gynybai vieta, kurioje yra visos reikalingos, reiškia, sąlygos, ten vanduo, saulė ir dažniausiai prieimas prie jūros kažkoks. Ir aplinkui yra kažkokia teritorija. Teritorija aplinkui polių, kuri aprūpina maistu, nu, kaimiečiai augina ten visokios kultūras, reiškia, nes miestas be kaimo negali gyventi. Čia daug kas net neįsivaizduoja, kad taip gali būti. Bet tai yra, na, sakykime, apriepiama akimi teritorija. Taip, pavyzdžiui, Rodo saloj buvo trys tokie poliai. Tai vat mes šalia Lindos miesto ten ir buvo. Na va, ir ten tas miestelis, reiškia, jisai gyvena savo gyvenimą, turi savo dievus, dievai pas juos graikai ten yra kaip ir bendras, bet kiekvienas turi savo kažką. Tai ten šiuo atveju buvo Atėnė, Atėnės šventykla. Pagrindinis pastatas Lindos mieste, reiškia, yra šita šventykla, kuri ten kelis šimtus, ar net galima sakyti, beveik tūkstantį metų tenai ir buvo garbinama iki pat romėnų laikų pabaigos. Nu, ir tai, ką tai reiškia? Reiškia, žmonės save susieja su savo dievų pasauliu, su savo mylimiausiais dievais, su savo svarbiausiais, ir jų pasaulis be tų dievų nesuvokiamas. Reiškia, jie tą mato kaip kažkokią dermę, jie tiki tuo, kas ten yra, reiškia, jie to aukoja ten tom šventyklom tos daiktus, tie daiktai niekur nedingsta. Tarp kitko, archeologų didžiausias laimėjimas yra radimas tų daiktų, arba kaip vat, Lindo miesto, reiškia, atveju, aprašymai tų dovanų yra išlikę, reiškia, rado juos tenai. Nu, tai vat, yra tokių įdomių dalykų, kas ten yra. Ir reiškia, ir tam miestelėje gyvenantys žmonės, kurių yra skaičius pakankamai nedidelis, nu, tai skaitoma, kad Atėnuose klestėjimo metais buvo 80 tūkstančių žmonių iš jų laisvųjų ir ten nu, apie pusę panašiai, reiškia. Ir gal daugiau negu pusę, ten du trešdaliai. Ir tu dar, kadangi yra moteris vyrai, plus dar yra įvairios amžiaus grupės, tai vat, sakykime, taip pilnai sumobilizuotas Atėnų miestas gali duoti 10 tūkstančių kariuomenę. Labai daug, žiauriai. Čia yra žiauriai daug.
Tai va čia reikia tą suprasti, kaip jie kažkaip, realiai kiekvienas vyras, kuris, reiškia, neturi kažkokių tai ten prigimtinių defektų ir ko nors, jis yra karys ir jisai tarnauja nuo 18 ten panašiai metų iki kol, kaip sakant, skydą nulaiko. Nu tai čia tas laikas sunkiai nusakomas kiek. Bet tai, principai, yra labai didelis procentas. Bet ką tai reiškia? Reiškia, šitokia kariuomenė, jinai susirenka, visi turi savo vietą, kiekvienas žmogus išventintas į karius, jisai turi savo vietą, ir jie visi gali kautis. Bet tai reiškia, kad jie niekur toli nueit negali. Nes jie negali palikti miesto be vyrų. Jeigu be vyrų lėksta miestas, tada juos užpuls kažkokie tai priešai, nes tengi tie visi poliai vienas su kitu varžosi. Jiegi nėra. Ir tas varžymasis pasirodo yra jų karingumo ir stiprumo priežastis. Iškia, neleidžia jiems atsipalaiduoti, neleidžia jiems išplerti. Jeigu tu ten išplersi, ateis tave ir užpuls kitas kaimas. Bet kadangi jie ilgą laiką stumdosi tam tikroje gentinėje savo erdvėje, neišeina iš išorė, reiškia, tai tas nelabai vystosi. Ir dažniausiai jų tie karai, jie labiau primena ne karus, kaip mes įsivaizduojam ten, kur, reiškia, skerdžia ten tūkstančiais ir taip toliau. Bet tai yra tokios truputėlis sportinės varžybos. Kas ką išstums iš mūšio lauko? Laimi tas, kas išstumė. Tai tas stumimas skydų yra pagrindinis iš esmės dalykas. Ir čia yra svarbus dalykas. Taigi priaušių policija beveik. Jo, tai čia taip ir yra. Bet reiškia, ir tada vyrai parodo, kad yra vyrai, moteris turi galimybę atsirinkti labiausiai jums patinkančius, reiškia, karo vadai vėl parodo, kam jie yra reikalingi, čia galima vėl sudėti dainas kažkokias, tai ir taip toliau. Tai čia tas iš karo pusės žiūrint, reiškia, šitas polių karingumas, jisai sudaro tokius dalykus, kad kiekvienas polius atskirai paėmus yra labai stiprus, bet kada juos kas nors užpuola iš išorės, jiems labai sudėtinga suformuoti vieningą frontą. Tos pačios Rodos mieste, Rodos saloje esančius trys poliai, jie buvo nedraugai, jie daugiau konkurentai negu draugai. Ir nusprendžia apsivienyti, reiškia, jau kai persų pavojus atsiranda, reiškia, jie tarp kitko patenka po tais persais iš karto, nepajėgus pasipriešinti ir kariauja prieš ateniečius ir spartiečius, jie dalyvauja persų žygį, va, Rodos saloje. Bet reiškia, bet jau kada jie apsijungia, ir va tokios gentis, tada jie gauna kažkokią nepaprastą jėgą, galę. Tai yra ta pati, kad turi šveicarai vėlesniais laikais, kada gyvena tais atskirai.